Užkulisiai per 5 TV. Sveiki gyvi. Šį kartą kviečiame į tapytojo Lino Cicėno studiją. Jis lyg vaikščiantis, kiek chuliganiškas, tačiau nuoširdus romanas su daugybe tomų ir iš tų skirtingais viršeliais. Pats menininkas save vadina rokenrolistu, tik vietoj gitaros pasirinko teptuką. Gal ir jums įdomu, kiekgi kainuoja tokia sielos laisvė. Susitikimo išvakarėse pametęs telefoną, tapytojas Linas Cicėnas pripažįsta, kad ir jo studijoje, primenančioje antikvariato krautuvėlę arba teatro užkulisius, mielas chaosas. Tačiau jame jis pats puikiai orientuojasi ir netrunka surasti minimus piešinius ar daiktus. Atrodo, kad kaip ir ankštoje studijoje, užgrūstoje įvairiausiais daiktais, taip ir Lino Cicėno galvoje, nuolatinis per kraštus besiliejantis idėjų viralas. Drobėse truputį Modiljanis, širdyje truputį Karavadžas. Unikalų pasaulį aplink save ir savyje susikūręs menininkas išties viską regi netradiciškai. Tad jo matymas turi gana mažai sąlyčio taškų su tuo, kas vadinama norma ar realybė. Tad ir Lino paveikslai leidžiasi įrėminami kur kas lengviau negu jo atsakymai į užduodamus klausimus. Per 2 valandas trukusį pokalbį visai nesunku suprasti, kodėl jį visiems taip sunku suprasti. Tokie mūsuose vadinami keistuoliais, geriausio atveju. Tačiau neapsigaukite. Po taip lengvai prie šio dailininko pavardės lipdoma skandalisto etikete slypi jautrus ir atviras žmogus. Vien širdim negalima pasikliauti gyvenime. Nuo to labai kenti. Pas mane tas toks impulsyvus, vitališkas, emocinis pradas. Ir tai yra blogai. Blogai, kad turi apmastyti, ką tu pateiki žmonėm, žinai, ką tu norėjai pasakyti, žinai, vien negali taip išreikšti emocijų, nuo to kenti, žinai. Nes pasaulis, jis yra toks, žinot, kaip džiunglėse. Yra Mauglis, yra Šerhanas ir yra šakalai. Menui reikia šiek tiek to užribio. Janis Joplin arba Jim Morrison, jie buvo žmonės, kurie sakė tiesą, iš tikrųjų, būk esminis dalykas toks, koks esi. Ir aš toks esu. Vaikystėje bohemos mohikanas piešė grybus, žvaigždes, tankus ir jūreivius. Dar mažą triušelį pačiame lapo kampe, bėgantį nuo lokomotyvo. Linas taip pat gana pranašiškai, lyg tas triušelis, visą gyvenimą bėga nuo bet kokių suvaržymų ir kovoja už maksimalę, kokia tik įmanoma šiame pasaulyje laisvę. Todėl ir mėgsta žirgus, čigonus, už garbę numirti pasirengusius Puškino personažus ir rock'n'rollą. Nemažai panašumų jis turi ir su taip mėgstamu kultiniu Don Quixotu. Netgi studijoje esantis šviestuvas arklys pavadintas šio Cervanteso personažo bendražygio Rosinanto vardu. Mūsų viešnagės metu fone skambėjo Bruce Springsteen. Linas nepasako net kelių sakinių, nei tarpdamas kultinių roko atlikėjų pavardžių ar grupių pavadinimų. Ši meilės istorija prasidėjo 16-mečiui nusipirkus juostinį magnetofoną Saturnas. Tuomet vaikinas iš ties kone išskrido į kosmosą. Siela yra muzika. Tu pats turi būti muzika. Tu pats turi skleisti tą muziką. Man patinka ir amžinos tos vertybės, nuo kurių apskritai prasideda vinilas, nuo kurių prasideda muzika. Kuo labiau į muziką neri, ten tuo stebuklingesnių dalykų. Rock'n'rollo kultūra, jinai vystėsi kaip dailės kultūra, adekvačiai, bet kartu. Ir daug paralelių yra su popartu, su to pačiu Varholu ir taip toliau, tų procesų. Juose reikia susigaudyti. Aš esu modernistas, bet patapau palaipsniui rock'n'rollistu. Rock'n'rollas apsigyveno čia. Menininką įkvėpusioms asmenybėms duoklėšis atiduoda įamžindamas ją savo darbuose. Dauguma paveikslų – tarsi Lino vaizduotės atspindžiai ir himnai jį žavintiems. Nuo The Rolling Stones, Elvio Preslio, Yoko Ono, Arlanos Del Rey iki Edgaro Alano Po ar Winstono Churchillio ir daugelio kitų. Paveiksluose dominuoja rock'n'rollas ir religija. Vienas teigia visišką laisvę, kitas – suvaržymus. Tačiau Lina sako, kad rock'n'rollas irgi religija. Kaip ir meilė. Iš paveikslų studijoje imu žvelgia ne tik visą gvardiją įvairių laikotarpių ir sričių genijų, bet ir daugybė įstabių madonų, vaizduojamų ir su kūdikiais, ir su pistoletais.
Šios, kaip beje dažna moteriška būtybė lino drobėse, turi charakteringus jo gražiosios žmonos Rūtos bruožus. Nors prie pokalbio ji neprisijungė, į mus žvelgia iš visų studijos kampų, tarsi būtų greta. Mes susipažinom, aš galiu pasakyti, kaip Billie Jean mūsų jungė, žinai, tas gabalas. Viskas taip tiesiog įvyko. Džentelmenui nereikia daug moterų, jam reikia tik vienos. Route 67, jinai mano mūza, žmona, mano vaiko motina, mama ir taip, mano madona. Girdžiu muziką, tai yra labai svarbu. Pas mus yra, pavyzdžiui, dienos muzikinis kažkoks gabalas. Vakar buvo Father Figa su George Michael, žinai. Jinai šoka gerai, žinai. Vino butelaitis, viskas gerai. Ta prasme, kad sako, mes nenormali šeima, mes kaip tik pati normaliausia šeima. Kad tavo žmona šoka, tavo mūza, ar ne, džiaugiasi muzika ir taip toliau, tu leidi tą muziką. Taigi ilgai trukusio Amazonės ir Penelopės paieškų rezultatas – 12 metų mistinis ryšys. Šiam pasauliu dovanojas ir talentingą sūnų, Dovydą Bruną, kuriam šiuo metu 10. Jis gerai paišo, iš tikrųjų mes vieną bendrą darbą sukūrėm. Nuskanavau ir galvoju, gal rūpjūčio 10 išleisim maikučių seriją Monster Mash, monstrų sriuba, pliura. Jis labai gerai pagavo tą dalyką ir labai gerai atitinka tas, žinai. Nu, kas klauso muziką, supras. Kažkas naibaus vaikiško ir tuo pat metu kiek egocentriško, tačiau žaismingo ir muzikalaus veržiasi ir iš kiekvieno Lino Ciceno paveikslo. Taisyklių šiaip jau nekenčiantis tapytojas teigia, kad ir kas būtų pavaizduota drobėse, tai turi gimti iš tyros širdies. Visa dailė moderni, tai yra poezija. Tapyba turi vaiski būti skaidri ir tas modernizmas man yra kaip Matisas, dažą padeda, Tulūz Lotrekas, vaisku viskas, peršviečiama. Lengva ir tvirta tuo pačiu, pateisinta. Visa kūryba turi būti inspiruota ir iš čia. Va tas. Iš čia tikra, kaip, jeigu tu jauti, tu išreikš save, žinai, neužvelk. Kiti motyvai turi būti, kaip ir poezijoje, paprasčiau, iki haiko ir aiškiau išgrininta. Ir tai turi būti forma ir visur pas mane kažkur tai yra forma. Nėra taip, vat, žinai, primarūzinta, daug faktūrų ir neaišku kas. Kiek yra gurmaniškų niuansų kulinarijos, reiškia, kaip yra subtilus tas atskonis. Nekalbant apie kvapus, žinai, garsai, tas turi būti maksimaliai įdiegta į drobę. Tapytojo paveikslus dažniausiai įsigyja, kaip jis pats sako, aristokratai. Beje, jis tikrai neturi mintis aukštos kilmės, o tik vidinį inteligentiškumą ir gerą humoro jausmą. Jo darbų galima rasti visur, nuo Niujorko iki Londono. Lygiai taip pat plačiai pasklydė ir patys svarbiausi jo kūriniai – vaikai. Adomas Vienoje, Rebeka Milane ir iš tėvo talentą paveldėjusi Elžbieta Lietuvoje, kaip ir jau minėtas jaunėlis Dovydas Brunas. Nelengva būtų surasti kitą žmogų, kuris būtų nugyvenęs tiek etapų ir tiek visko prikaupęs savyje. Linas užsirašinėja sapnus, pradeda sakinius ir nepabaigia, toliau pratęsdamas mintį drobėse. Kartais, jeigu nuomonė pasikeičia, prie vieno darbo gali užtrukti ir 15 metų. Visgi kūrėjas yra gan produktyvus, tad Lietuvos meno pasaulyje puikiai pažįstamas ir atpažįstamas Linas nepalieka abejingų. Žvaigždė gali patapti labai greitai Lietuvoje. Viens, du, jau kitą dieną tu čia žvaigždė. Bet lietuviškam tokiam variante viskas užsivelia ir kada vieni kitus pažįsta, gaunasi iškreiptas toksai veidrodis. Teatrai, galerijos, filharmonijos, koncertų salės ieško žmogaus. Bet yra ligoninės, yra kalėjimai, yra mokyklos, ar ne? Yra visas mechanizmas, kuris sukasi. Yra dideli krumpliaračiai laikrodžio. Taip toliau. Ir žmonės ieško žmogaus, būtent kultūra tam reikalinga. Mums besikalbant tarp skulptūrėlės sparnų rūksta smilkalas. Šis darbas – Lino debiutas. Kaip visuomet, nestokojantis vaizduotės ir idėjų, jis ir vėl turi pasiūlymą. Šį kartą Lietuvos teatralams. Secesinę apačią aš palikau. Čia yra secesinė Rolfo apačia, žinai, secesinė. Bet tą viršų panaudojau Rūtos bruožus, išilginau kaklą ir padariau sparnus. Nes tam variante buvo musės sparnai, o čia aš suteikiau paukščio skrydį iš tikrųjų. Nu ir čia daug variantų. Čia alternatyva, pavyzdžiui, lietuviško teatro kryžio apdovanojimams. Iš tikrųjų taip, kadangi šita tauta tik tai įsivaizduoja per kryžių tą nuostabų aktorių, čia yra nikė, čia yra įsigelbėjimas, tai va čia keistusi viskas. Menininkas aistringai domisi kone viskuo,
Tiek gatvės menų, tiek barokų, klasika, katiliukais, mokingais, kinų, budizmų. Ar pastebite masyvų budistinį rožančių apsivijusį menininko riešą? Šiuo metu Lino Ticieno kūrybinėme žemėlapyje rytų era. Aš labai esu didelis japonų kultūros mylėtojas, apskritai rytų kultūros mėgėjas. Tiesiog aš taip tiesmukai netransliuoju to. Ir tos visos non-finito teorijos ir tas minimalizmas yra paremtas rytų dalykais. Galvoju, kad pribrendau tatuiruotėms. Iš tikrųjų, turiu piešinį pasidaręs tatuiruotos moters improvizaciją. Nes tatuiruotė yra labai įdomus dalykas ir žanras meni. Tas tatuiruotės, pavyzdžiui, aš bandžiau ant rūbų. Vat, pavyzdžiui, nu, ispaniškos kelnes, ar ne? Cica, pa, es pistoleta. O prašau, ta tatuiruotė, žinai. Čia tatuiruotė yra, kad aš nesu pistoletas. Čia Antonio Bandera, supras mane, desperado. O gyvenimas yra trileris. Dailininkas išsiskiria įsimintina išvaizda, tarsi iš jo kasdienybės išties būtų kuriamas filmas. Menininkas šiemet stilingiausių vyrų rinkimuose netgi buvo išrinktas stilingiausių bohemiečių. Aš apie tai negalvoju, čia yra mano poezija. Suprantat, va čia kavo Adomo Mickevičiaus paltukas, aš apsirengčiau. Mano rūpai turi atskirius pavadinimus. Ta prasme, aš apsirengiu taip, kaip jaučiuosi. Šiandien vat, galbūt toks pusiau George Michael'o ir James Brown'o stilius. Muzika, kūryba, apranga tik atspindi jo gyvenimo būdą. Visa jam yra nedalomas vienis. Tačiau geriausiai jo stilių nusako lagaminuose sugulusios plokštelės. Gerose skoningose vakarėliuose vinilus sukti mėgstantis tapytas gali pagroti ir jūsiškiame. Galbūt ne tik groti, bet ir papasakoti ne vieną harmsišką nutikimą. Sumaišties gal ir gali kilti, tačiau nuobodu tikrai nebus. Galėčiau pasakoti jums daug stebuklingų istorijų, kurios kažkaip atsitikė. Ir okulis mūsų mato arba nemato, suprantat? Nu, ta prasme, kaip ir visas mitas Odisėjo kelionės, ar ne, visa graikų mitologija, taigi palikta ne šiaip savo. Sakoma, kad stebuklai nutinka tiems, kurie jais tiki. Turbūt mažai kas ginčytųsi, kad Lino okulis tai jau tikrai mato kiek kitaip, tokiu būdu maitindamas šio tapytojo talentą. Jeigu kas ir prikabintų prie Lino pavardės tokius būdvardžius kaip ekscentriškas ar kontroversiškas, turbūt vis tiek nesiginčytų, kad tai, jog šiame pasaulyje atsiranda tokių žmonių, daro jį gerokai spalvingesnį. Šį kartą tiek. Ačiū už dėmesį ir linkiu Jums gražaus ir įspūdžių kupino paskutinio pavasario mėnesio. Iki.